Kas liečia pačią energiją, visiškai skirtingai, tai to, ką norėjome žaisdami namuose ir labai akcentavomės, kad buvo negerai. Negeras perėjimas iš gynybos į puolimą ir buvom per lėtai žaidim. Tik tai aišku, čia atsirado kita problema žaidimo tos žaidimo kaip kontroliavimas ritmo, kaip įvertinti situacijas, kada yra greitas puolimas su persvara, o kada yra greitas puolimas, bet tos persvaros nėra ir reikia nusiraminti ramiai, įžaisti tada kamuolį. Čia mes padarėm gal 4 ar 5 klaidas, kur, manau, čia pagrindinis dalykas, ką turim akcentuotis kitose rungtynėse, ypač žaisdami išvykoje, kad nepadaryti tokių klaidų. Puolime dar vienas, nežinau, rezervas tikrai metėm tik 8 baudas, kaip priešininkas meta 27, čia, manau, labai didelis skirtumas ir čia turim būti agresyvesni, nežinau, kažkaip parodyti teisėjam labiau, kad yra tas kontaktas, gal pavaidinti kartais daugiau, vėl ir tokiu būdu nugriūti, išprovokuoti tą, nežinau, atvirai pasakius kaip, nu, bet tą žiūrėsim, tą analizuosimės, nes vis tiek tas kiekis tų baudų turi būti didesnis, negali priešininkas mesti 3 kartus. Ten 4 kartus beveik daugiau nei mes. Gerai vyrai padirbėjo ant lentos, ką turėjom didelę problemą pirmose rungtynėse ir tų 15 jų ekstra taškų šiandien pavyko žymiai geriau. Aišku, tai buvo tų netaiklių metimų ir paskutinis dalykas gera gynyba prieš Beironą, Mindaugą ir D, kas tikrai greitesni žaidėjai geriau susitvarkė su tą užduotim. Prieš pirmas rungtynės Šarakauskas turėjo sveikatos problemų, dabar nebuvo aišku iki galo, vėl taip nusprendėm, kad matui duoti ir šansą ir mums reikėjo energijos. Sakau, dar kartą pasikartos, reikėjo energijos ir manau, tai tikrai pasiteisino ir mums, ir pačiam matui. Manau, tai naudinga yra pažaisti minutės. Ar tu rezultatys labai rimtai patikrinu, matai, kaip tą kontaktą jūs atimės atlaikė? Nieko. Atlaikys kitose geriau. Arnas Butkevičius, šiandien tai prie 4 buvo dublio faktiškai žaidė, kaip komentuotumėt jo pasirodymą? Super. Mums tokios energijos reikia. Mums, sakau, reikia. Mes, jeigu norime laimėti prieš Lietuvos rytą, mes turim turėti taip, kad kiekvienas sužaidžia savo lygyje, savo rungtynės taip, kaip praktiškai geriausiam lygyje žaisdami. Nes žaidžiam prieš labai gerą komandą. Man sakau, man galiu pasikartoti, labai keista tas vertinimas toksai, kad čia staiga buvo Lietuvos rytas favoritas, staiga atleido 4 žaidėjus ir tapo Neptūnas labai didelis favoritas. Tikrai ne, nėra čia tų skirtumų tokių, jūs matot, taip, tai yra komanda, kurio žaidžia tikrai geri žaidėjai, taip, ir čia manau bus ta dogfight iki galo. Treneri, jau pusinarį matė, kokia svarbi yra Švyturio arena, Klaipėdos komanda, tas faktorius. Tačiau visgi, norint laimėti bronzą, reikės laimėti ir Vilniuje. Ar įmanoma nusinešti visą agresiją, nusiteikimą ir į Vilnių? Tikrai pabandysime tą padaryti kitose rungtynėse, kad žaisti su kita energija Vilniuje. Taip. Gausis ar ne, kitas dalykas, bet tikrai tai yra pagrindinis dalykas, kad mes turim žymiai agresyviau žaisti, nei tai padarėm pirmose rungtynėse. Po tų pirmųjų rungtynių sakėte, kad tam tikri žaidėjai yra, su kuriais neitumėte karą. Ar išgirdo tie žaidėjai jūs? Manau, kai kurie išgirdo.